Labas vakaras, mėlyje krepšinio gerbėjai, su jumis BetSafe LKL čempionato aktualijos. Mes esame Prienų sporto arenoje, kur jau visai netrukus įvyks rungtynės. Bandė savo agatiniams įteikti ir Virginijus Šeškus. Reikės pribėgti laiku ir vietoje ypatingai baudos aikštelėje prie aukštaugio. Čia Darijušas Lavrinovičius. Tie šeimininkai, Ašokas Žukauskas, su juo reikia būti arti. Ir dar vienas tritaškis metimas. Keturis tritaškis. Lorenzo Viljamsas sugebėjo pelnyti 10 taškų ir atliko 8 rezultatyvius perdavimus. Egidijus Dimša pasislėpęs nuo varžovo. 2 taškai. Mobilyk 7 naudingumo taškus rinkdavo 22-asis. Prienų komandos numeris. Tarolis greitaime puolime. Antroji Prieniškių klaida šiuose rungtynėse. Skušas laužė iš polentos. Dar vienas. Ūgio ir jėgos pranašumas. Neturi tiesiog iš ko rinktis dabar. Šeškus. Apibėga Žygimantas Skučo, ten nebuvo patikimo Skučo gynybos. Nolimo nuopelis susirenka Prieniškiai. Aš aukštikalį dvigubinama gynyba. O Stepalta pritaikęs, Dimša spėja grįžti. O čia Dimša pataiko po komandos draugo Tomo Dimšos perdavimo. 33-31, Lietkabelis pabandė greičiau sužaisti ir dabar gali pralaužti puolimo šiame kelnyje. Ypač tos duobės yra jaučiamas tuo metu, kai na dabar Sinica pataiko, bet duobės jaučiamas, kai nėra Egidijaus Dimšos. Dinamiška pirmoji rungtynių dalis, belieka tikėtis tokio pat įdomaus krepšinio ir antrojoje. Egidijus Dimša, koks jo. Kas yra įdomesnio po pirmų dviejų kelinių, Juškevičius kamuolį praranda, 2 iš eilės Lietkabelio klaidos. Jokio atsipalaidavimo. Simas Jasaitis pabandė pacentruoti prieš Tomą Dimšą, atmetamas kamuolys Lorenzo. Vidėm su jo gal Jasaitžiu ir čia 2 taškai. Na, vėlgi išriškėjo tos pačios problemos ir jos gali tik paštrėti. Gary Daltonas nėra ta žaidėjas, kuris sustatys komandos draugus į vakas. Ir čia puikus įrodymas, vienas bandė užbaigti ataką. Čia Pukaitis daug erdvės turėjo dabar. Šištofa ir pataiko. Yra Lorenzo Viljamsas, šiek tiek aukštesnis, galingesnis. Yra ir Lukas Aukštikalnis. Adas Juškevičius gali polime kamuolį žaisti puikiai. Gal dabar nepažaisi, kaip prieš Juškevičių, prieš Skučą. Dimša, iš kito aikštės krašto. Viską pataiko Dimša. Apie pergalę. Laiko tikrai yra. Tikrai yra, niekas dar nepralaimėta. Dimša iki galo. Plius 10 ir baudos metimas. Sinica vėl plačiai, Linkevičius laisvas. Štai ir lygos rekordas. Pada tašką Prienų Birštono Vytautas per kelias savaites, na per daugiau nei mėnesį. Kalbame apie rezultatyviausius abiejų komandų krepšininkus. Tomas Dimšas surinko 17, 16 pridėjo komandos kapitonas Eigirdas Žukauskas.